Tai va, visą dieną pučiau vuvuzelą. Nu, kad nors kiek tą skausmą apmažintų, žinai. Tai toji vuvuzela, tai tik tais simptomatika pagniuždų. Čia reik kažko rimtesnio, gal kokia ežio ištara pasikabint ant kaklo marliuje. Potašo per manganatų į marlių pridėt, į pliūkštą dormėjau, į gulyt. Gal čia reikia tą vuvuzelą pro kitą galą pūsti, arba kitų galų ją pūsti. Šikina gal, nežinau. O tai kokia tu supulio priežastas? Išvarža. Dantį? Nu. Ant dančio? Iš dančio. Tai vuzuzela čia nenuskaus, mens čia jau nebent kokias dvi vuzuzelas pūstum, tai... Bet... Tai dar rizikuoja gaučiai gnosi išvarža. O kaip čia?